Sveiki, prie žiūrovų tiesiogiai laida 2+. Mano vardas Audrius Nakas, šiandien yra lapkričio 10 diena 2022 metų. Šiaip jau pasakysiu žinios. Žinios nekokios prastos. Pamenat, kaip aš pradėdavau kiekvieną laidą nuo štai šito simbolio. Ir maniau, kad aš darau gerą darbą. Na taip, gal kartais ir reikia dėvėti tą veido kaukę. Maniau, kad reikia vakcinuotis, intensyviai reikia vakcinuotis, testuotis. Na ir taip toliau, laikytis 2 metrų atstumo, nelankyti senolių. Bet vakar supratau, kad galbūt aš klydau ir apie tai mes šiandien pasišnekėsime su Lietuvos gyventojų pasipriešinimo okupacijai centro vadovu gerbiamu Eduardu Vaitkum. Bet kokiu atveju gal pradėsiu ir nors nuo kažkokių geresnių žinių. O žinia yra tikrai nebloga. Lietuvai nusišypsojo sėkmė. Amerikiečiai leido iš amerikiečių, už 500 milijardų nusipirkti artilerinę sistemą HIMARS. Kiti vadina HIMARSais. Ukraina labiau vadina HIMARSais, Lietuvai HIMARS. Na, žodžiu, tai yra fantastiškas pirkinys. Teigiama, kad jis pats brangiausias Lietuvos istorijoje. Nors, kiek aš pamenu, daug tų brangių jau buvo. Bet net ne kainoj esmė. Šita sistema leidžia šaudyti nuo 70 km iki 300 km. Tai įsivaizduokit, kaip toli ir labai taikliai šaudo šita sistema. Jeigu praktiškai esi Kaune, tai vos ne iki Grigiškių gali šaut. Bet esmė kokia, kaip aš suprantu, aš nesu karybos specialistas. Iš pradžių galvojau, va gerai, jeigu mus puola, sakykime, iš Vilniaus krašto pusės, tai mes iš Klaipėdos labai taikliai atakojam, sumušam. Na, bet jeigu ten puola iš Kaliningrado pusės, mes kažkur nuo Panevėžio. Bet yra kitas sprendimas. Lietuva nėra didelė, nuo Vilniaus iki Klaipėdos kiek ten 300-320 km. Praktiškai nuo jūros iki Baltarusijos sienos, na, dar šiek tiek daugiau. Jeigu mes tos HIMARSus išdėstysim vidury Lietuvos, praktiškai visos mūsų sienos bus apgintos. Reiškia, na, iš esmės, 99% grėsmės atpuola. Dabar svarbiausia, kad tų HIMARSų būtų pripirktas reikiamas kiekis ir būtų pripirktas reikiamas kiekis raketų ir maždaug Kauno rajone va tie HIMARSai galėtų važinėti ir praktiškai viskas, praktiškai kaip sakoma, musė nepraskris. Tik yra vienas klausimas. Visa suma yra, kurią mes mokėsime, tai 500 milijardų dolerių. Ir štai verslo žinios skelbia, kad vienos sistemos kaina yra 3,5 milijono dolerių, o vienos raketos kaina 100 000 dolerių. Bet aš šiek tiek paguglinau ir pamačiau, kad didesnė ta kaina yra, mačiau bent 5 milijonai ir vat Eduardo prieš laidą kažkada prašiau, kad irgi pasiguglintų, kol kas neaišku, nes jeigu pirkti daugiau sistemų, bet be raketų, negerai. Reiškia, čia turi toks balansas rastas tarp tų sistemų ir tarp raketų. Galbūt geriau šiek tiek mažiau sistemų, bet daugiau raketų, nes raketos yra kelių rūšių, kaip minėjau, vienos 70 km, o kitos net 300 km lekia. Praktiškai na, galėtume laisvai ir Kaliningradą atakuoti vos ne iš kažkurio Lietuvos miestelio. Žodžiu, suprantu, tai yra detalė, žodžiu, aš visus jūs noriu pasveikinti, pasidžiaugti šiuo tikrai nuostabiu pirkiniu, nes tai yra visų Lietuvos žmonių turtas šitos sistemos ir jos mus saugos. Vienas klausimas iškilo. Ar nereikėtų įsigytų sistemų iš karto perduoti visų Ukrainai, nes juk Ukraina šiuo metu pačioje Ukrainoje ukrainiečiai kariauja už mūsų visų laisvę ir nepriklausomybę, už mūsų demokratiją ir civilizuoto pasaulio vertybės. Bet aišku, vėlgi aš profanas karo reikaluose, gal kažkiek tų HIMARSų turi likti Lietuvoje, gal ir visi Lietuvoje, bet jeigu būtų mano valia, aš visus išsiųsčiau be problemų į Ukrainą, kad ukrainiečiai dar sėkmingiau kariauti, nes būtent HIMARSai jiems labai padėjo kovoje su Rusija.
Na, matysim, kaip čia bus, bet kokiu atveju jūs visus sveikinu ir linkiu kuo geriausios sėkmės. Bet laida dar nesibaigė. Įdomi informacija vakar pasirodė. Valstybinio transliuotojo eteryje buvo parengtas reportažas apie tai, kad, na, aš pavadinčiau taip, kvailiai pyksta, kad Lietuvoje yra utilizuojamos knygos. Nes pykti gali dėl tokio dalyko tik kvailiai. Ir ne bet kokios tai knygos. Ne bet kokios tai knygos. Tai ne kokie nors nauji Lietuvos prezidento Vytauto Landsbergio raštai. Knygos tai yra sovietinės, o dar blogiau, na, jūs toj pamatysi, dar blogiau, kad jos netgi ir carinės. Kultūros paveldo departamentas pradėjo tyrimą dėl išmestų 19 amžiaus mokslinių leidinių, tarp jų tarpukario universitetams priklausiusi mokslinė medicininė literatūra. Knygos atliekų konteineriai atsirado tvarkant Lietuvos sveikatos mokslo universiteto fondus. Čia yra viena iš seniausių. Ant kauniečių muziejininko stalo 19 amžiaus pabaigos knygos. Jos paimtos sveikatos mokslo universiteto bendrabučio kieme, pamačius pilną knygų prikrautą statybinių atliekų konteinerį. Nebūtų nuostabu, jei tai būtų sovietinių laikotarpio literatūra. Ar dar vėlesnė, bet tai buvo labai didelė dalimi 19 amžiaus vidurio, 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios ir tarpukario mokslinė literatūra. Kelias knygas muziejininkui spėjus išsaugoti, kitos atsidūrė rūšiavimo centre. Atliekų rūšiavimo centre atsidūrusios knygos jau atskirtos nuo viršelių, štai visas kalnas jų. Paėmus kelias, galime matyti, štai vienos leidimo metai 1845, ant kitos viršelio matosi antspaudas, kad knyga priklausė Stepono Batoro universitetui. Išvežti knygas atliekų tvarkymo įmonės paprašė universitetas. Dalis knygų jau buvo pradėta presuoti ir tada vat, jau kai procesas buvo prasidėjęs, gavome užklausą iš sveikatos mokslo universiteto, kad stabdytume procesą. Čia buvo knyga parduota Vokiečių knyginė Laisvės alėjų tarpų karių. Tyrimą pradėjęs kultūros paveldo departamentas ir tarp naikinamų knygų pastebėjo galimus vertingus leidinius. Tai yra Lietuvos tarpų karių veikus universitetų palikimas ir taip išmest, na, mano nuomonė, nebuvo galima. Ar tikrai čia yra kažkoks kultūros paveldas ir mes juos nurašėm taip pat su ministro leidimu. Pirminiais skaičiavimais į atliekų rūšiavimo centrą pateko apie 15 tūkstančių. Prie universiteto bendrabučio stovintis tuščias konteineris senomis knygomis tikėtina vėl užsipildys. Aš irgi tikiuosi, kad tomis senomis knygomis užsipildys naujas tuščias konteineris, bet gailėti knygų, kurios yra sovietinės, tai čia iš vis atpuola, tarybinės, bet nu, tokia nostalgija praėjusio amžiaus vidurio knygoms man irgi juokingas. Nu, buvo cariniai laikai. Nu, gailėti tokių dalykų, tai čia kaip ar cariniai laikai, ar tie vadinami tarybiniai sovietiniai laikai. Na, vienodai tokius dalykus reikia naikinti kaip įmanoma. Tai va dabar tik nemalonu mūsų lauks tie, kurie tai padarė. Bet tikėkime, viskas bus gerai. Taip jūs kažką norėjot pridėti. Sveiki, nemačiau, kad jūs... Sveiki, sveiki. Aš tik gal deginti reikėjo. Tai būtų gražiau. Naktį, pavyzdžiui, universitetas, vadovai susirenka. Rektorius, prorektoriai, dekanai, nu gražu. Na, kodėl? Deginti galima, bet čia gal ieškomas kažkokios naujos formos, ten Hitlerio laikais degino, tai kažko norisi galbūt naujo. Tai jau naujo. Gal nenori kartotis. Taip, yra dar viena tokia neįtin maloni žinutė. Na, žinot, yra probleminė valstybė Europos Sąjungoje. Spėkit iš trijų kartų, visi aišku atspėsit, tai be abejo pirmoji vietoje stovi Vengrija. Nu, pastovėjai kaišioja pagalius mums, lietuviams ir visai likusiai Europos Sąjungai. Na ir kas paaiškėjo, kad savanaudė Vengrija nenori skolintis dar daugiau pinigų, kad būtų galima remti Ukrainą. Nenori pasiskolinti pinigų, kad būtų galima remti Ukrainą. Na, žodžiu, istorija yra tokia. Šiems metams Europos Sąjunga skyrė 9 milijardus, mes vakar apie tai kalbėjom, bet atidavė tik 3 milijardus. Nu, pritrūko pinigų. Bet štai 23 metam Europos Sąjunga skyrė 18 milijardų eurų, na, kad kaip valstybė Ukrainai įsilaikytų, galėtų funkcionuoti. Ir esmė yra ta, kad reikia, kad visos Europos Sąjungos valstybės tam pritartų ir vos neįstatymų būtų įteisinta, kad kiekvieną mėnesį
Ukraina gautų 1,5 milijardo eurų tokią minimalią išmoką. Bėda yra tame, kad Europos Sąjungoje šiais neramiais laikais trūksta pačiai pinigų ir tų pinigų, na, reikia pasiskolinti. Ir jie būtų skolinamėsi. Mums tik reikia sutart, kad mes skolinsimės, mes pasiskolinam tuos pinigus ir duodam Ukrainai. Pasiskolinam ir duodam. Nu, elementru, nu, jokių problemų. Šiais laikais netgi fiziškai nereikia nešti tų pinigų, viskas elektroniniu būdu, viskas tvarko. Ir Vengrija sako ne. Sako, ne, aš nežinau, ką su jais daryti, man tai yra iš tikrųjų labai, nu, toks elgesys nesuprantamas, aišku, Lietuva ne kartą jau buvo pareiškusi Vengrijos atžvilgių kritiką ir vis tik tai aš viliuosi, kad pavyks įtikinti Vengriją, kad mes visi draugingai visos ES valstybės pasiskolintume ir padėtume Ukrainai kovoti už mūsų visų vertybės mūšio lauke, taip prašau. Aš manau, kad Lietuvos valdžia turėtų savo moralinio tyrumo etaloną parodyti visai Europai. Ir Lietuvos valdžia savo sprendimais, įstatymu garantuotų visiems Ukrainos gyventojams minimales socialinės garantijas, kokias turi Lietuvos piliečiai. Bravo. Taip, bravo, ploju atsistojęs, bet nesistosiu, nes laidas per trumpas. Tikrai, tai yra fantastiškas pasiūlymas ir, man atrodo, jūsų pasiūlymas bus išgirstas ir į dienotvarkį Europos Sąjungos ten tų institucijų bus įtrauktas. Tikrai, nuostabus pasiūlymas. Labai taip. Ačiū Jums. Dar kartą dėkoju. Na, ir dar viena yra žinutė. Visi žinom, kad Lietuva yra pasaulio moralinis autoritetas. To kartot nereikia, mūsų žiūrovai tą puikiai žino. Aš pridėčiau, kad Lietuva yra pasaulio bamba. Mes juk buvom Europos kultūros sostinė 2009 metais. Tiesa, sostinės pinigai buvo pradėti eksploatuoti dar toli gražu iki tos Europos kultūros sostinės ir dar ilgai po. Viskas čia yra tvarkoj. Ir aš tik primenu, kad 2009 metais bankrutavo Lietuvos avialinijos ir buvo problema turistams atskristi pasižiūrėti meno kultūros. Krizė tada buvo, iš vis krizė buvo. Na ir kas atsitiko dabar, nors viskas gerėja, aišku, kai kas sunku, bet viskas gerėja, skolinamės milijardais, BVP auga, viskas gerėja, biudžetas, kaip vakar rodėm, kaip kalbėjo vienas liberalas, na, tokio, kokio nebuvo per 30 metų, tai yra fantastiškas biudžetas, tiesiog yra, nu, prie širdies dėk. Kas atsitiko? Pasirodo, Lietuvoje dabar vėl atsirado problemos su skrydžiais. Na, mes esam pasaulio bamba, iš esmės pasaulio centras, nu gerai, vienas pasaulio centrų ir atrodytų, tie skrydžiai turėtų, na, įvairiausiai būti be jokių problemų į visus miestus. Pasirodo, kad taip nėra, pasižiūrėkim. Verslo atstovai sako, kad šiuo metu yra 13 investuotojams tinkamų skrydžių krypčių iš ir į Lietuvą. Kitur skraido pigių skrydžių bendrovės arba reikia kelių persėdimų. Susisiekimo ministerija siūlo rasti biudžete 6 milijonus, kad avialinio skraidintų keliomis kryptimis. Tačiau finansų ministerija sako, pinigų nėra. Verslininkai sako, kad nei jiems išskristi, nei jų kolegoms atskristi į šalį darbo reikalais beveik nėra kaip. O Lietuva nukenčia, nes investuotojai dėl to tiesiog aplenkia šalį. Tiek vakarų Europos, tiek Amerikos kompanijų verslas faktiškai neskraido, arba beveik neskraido su pigiom avialinijom. Vienose kompanijose apskritai neapmokamos išlaidos pigių avialinijų, kitose netgi yra draudžiama skraidyti. O būtent pigių skrydžių bendrovė sudaro didžiąją dalį, apie 90% visų skrydžių iš Lietuvos. Verslininkams patogaus skrydžio į Londoną gali visai nelikti, nes lėšų nėra. Biudžete tam pinigų nenumatyta, nėra ir vidinių resursų. Neseniai neliko ir tiesioginio skrydžio į Briuselį. Nu, man kažkaip viską suprantu. Londonas bala nematė, ne Europos Sąjunga, bet kad neliks skrydžių į Europos Sąjungos sostinę Briuselį, va čia gal ir negerai, čia reikėtų kažką. Pėsti eis, pėsti. Arba karietom galima. Ir kažkaip įdomu. Taip, tiek naujienų, iš esmės labai visko daug. Nežinau, ar jūs ką turėsit pasakyti apie rinkimus Jungtinėse valstijose. Aš galiu tik pasakyti savo įspūdį, kad kaip jau ir vakar šiek tiek kalbėjom, toks įspūdis, kad rinkimus ir netgi užtikrintai laimėjo demokratai.
taip viskas pateikiama. Nors faktiškai tų balsų daugiau liktai ir surinko respublikonai, bet tai pateikiama, kad tai yra praktiškai respublikonų pralaimėjimas ir demokratų pergalė. Tai jeigu jūs kažką apie tai turėsit, tai mes gal tada vėliau galėsim, ar jūs norite dabar? Tai dabar aš tik tai trumpai, kad senatoriai tai 50 ir 49 bus, 50 turėtų būti respublikonų ir 49 demokratų, o Džordžijos valstija, kiekviena valstybė yra atskira, nu tik tai užsienio politika atidavusi, gynyba atidavusi bendram centrui. Tai Džordžijos valstijoje turės gruodžio 6 nauji senatorių rinkimai būti, nes tiesiog valstijoje tokie įstatymai yra. Ir man tai nuostabu, kad Amerika tokia jau šalis progresyvi, o jau kokie 16 valandų Arkanzos valstijoje, Arizonos valstijoje vis užstrigo balsavimo kompiuteris ir stovi vienoj vietoj. O ten dvi labai nedidelis skirtumas tarp senatoriaus ar demokratas ar respublikonas. Nu, ko tik nebūna toje Amerikoje. Taip pat pas mus panašiai kaip prie Adamkaus irgi kartais užstrigdavo. Jo, prie Adamkaus buvo. O dabar viena mano mintis, kuri radikali ir kitokia. Visos valstijos, ir Amerika kaip pasaulio policininkas išnaudoja visą pasaulį savo interesams, suprantama. Bet kai dabar nebegali jau būti, atrodo, slysta iš pokojų ta hegemonija. Nenori kitos šalis kažkodėl, kad Amerika visam pasauliu vadovautų. Tai tada mano klausimas, kodėl Kalifornija turi atskirą valstybę, turi norėti priklausyti nuo Vašingtono nurodymų. Kalifornija būtų penktoji pasaulio ekonomika, jeigu jinai atsiskirtų nuo Jungtinių Amerikos valstijų. Teksas būtų dešimtoji pasaulio ekonomika, jeigu jinai atsiskiria nuo Jungtinių Amerikos valstijų. Klausimas, ar prasidės šitas procesas? Aš manau, kad ne. Ne, aš rimtai manau, kad neprasidės, o kokia prasmė jam atsiskirti? Kokia prasmė viso pasaulio mastu išlaidas nereikalingas daryti, kai aš savo 40 milijonų gyventojų Kalifornijoje galiu vadovauti sėkmingai ir neklausyti nurodymų iš kažkokio Vašingtono? Kodėl Viskonsino valstija turi tokią pat teisę su 600 tūkstančių gyventojų, kaip ir aš, Kalifornija, su 40 milijonų? Aš suprantu tą logiką, bet žiūrėkime į Europos Sąjungą. Dabar sumanytų atsiskirti, aš apie Britus nekalbu, jau padarė, sumanytų atsiskirti prancūzai, italai, vokiečiai, tai čia praktiškai Europos Sąjunga subirėtų, tai kam to reikia? Ir ten griūtis. O paskui tai, kas Europai pasibaigs, man tai Europa prie širdies, nes čiagi mes esam susieti. Lenkijos reikalavimai Vokietijai neatsitiktinai. Trilijonas ir 300 milijardų prašau sumokėti. Nu, ką reikia sumokėti, tą reikia, ką vokiečiai pridirbo, turi atsiskaityti su Lenkai. Ir Lenkai pasakė, kai tik tai pinigai įkris į jų sąskaitą, nuo balto lapo pradėsim jokių problemų. Tai čia tik pinigus pervesti reikia ir viskas. Ir Lenkai turbūt dar trilijonai žadėjo tada grąžinti. Taip, bet ten didžiulė trilijoninė suma, man atrodo. Ne, prieš 4 metus 850 milijardų prašė. Ne, tai dabar jau daugiau ten ir užaugo ta suma žala. Tai taip, ir čia klausimas, kas ar nesugrįsta Europos Sąjunga, o dar jūs ir Vengriją paminėjot. Žiūrint į Lietuvą kontroliuojančius, administruojančius, tikrai gali sugriūti, nes tokia sąjunga, kur tiek melo, neteisybės, aferų ir taip toliau, tai gali sugriūti, bet jeigu Europos Sąjungai pavyks įsivalyti nuo tokių, Landsberginių, visose tose valstybėse, tai kodėl? Jinai išliks stipri sąjunga. Aš už tai. Gerai, aš tada siūlau vis tik tai perėti prie pagrindinės mūsų temos, nuo ko aš pradėjau, nežinau, ar jūs matėt pradžią, aš mačiau, padariau įžangą. Apgailę stavot.
Taip, aš apgailestavau. Mes vakar apie tai kalbėjom ir po laidos mes su jumis susisiekėm. Ir taip, dar ir aš net išsirašiau kai ką. Taip, ta mintį, kas nu, mane pribloškė. Tai gal ir pradedam tada nuo jūsų įžvalgos. Ir aš turiu tos kelis vakarykščius videos su virusų specialistų Čeplinskų ir vakcinų. Tai gal, jo, aš pradžioje pakomentuoju ir atsakau į Jakilaičio klausimus. O paskui jūs paleiskit tą, nuo pasaulio sveikatos apsaugos organizacijos, kur buvo. Tai Jakilaitis žurnalistas normalų klausimą užduoda Čeplinskui, profesoriui. Pasaulio sveikatos apsaugos organizacija įspėja, kad nenusiraminti, nes keičiasi virusas. Tai jūs išklausysit, kaip atsakė profesorius Čeplinskas, o aš dabar atsakau, aš atsakau į šitą klausimą. Nenusiraminti, nes keičiasi virusas. Tai aš atsakau, pirmas, virusas plinta, negali neplisti. Antras, virusas keičiasi, virusas mutuoja ir negali nemutuoti. Jis privalo mutuoti. Trečias, skiepijimas skatina viruso mutavimą. Neabejotinai ir nediskutuotinai. Ir ketvirtas. Apie tai, kad virusas privalo plisti, kad jis negali sustoti ir išnykti, ir kad skiepijimas nepanaikins viruso mutacijos, o skatins mutaciją ir skatins tolesnį plitimą, buvo žinoma nuo pat pradžios. Aš dar šitoje vietoje noriu užfiksuoti, va čia yra esmė. Vakcina ne atviršiai nesustabdys viruso plitimo, o skatins tą plitimą. Aš teisingai supratau. Ir mutacija skatins. Mutacija. Mutavęs virusas toliau plis. Čia kitaip logiškai, tariant, teisingai. Kitaip tariant, žmogus, kuris vakcinavosi, na, jis iššaukė nemenkas rizikas. Teisingai? Nu, virusas pasigamina ir kitoks, iš jo gali išeiti kitoks virusas ir tada vėl jisai kaip naujas štamas vėl toliau plinta. Kitaip tariant, tas vakcinavimas, taip, tas buvo žinoma, ir tas vakcinavimas, jisai iš esmės, va dėl ko aš yra liūdnas, kodėl iš esmės buvo apgavystė ir melas, buvo raginimas masiškai vakcinuotis. Aš taip suprantu. Nes vakcinuotis turėjo tie žmonės, na, kuriem reikėjo, kurie ten lygų turi, taip toliau ir panašiai. Aš tiesiog bandau ne kaip profesionalas vat, iškvosti jūs dar kartą, nes tai yra skandalas. Šitoj vietoj irgi paaiškinu. Kodėl tai buvo žinoma? Gripo virusas. Tai yra per kvepavimo takus oro lašeliniu būdu plintanti virusinė infekcija. Koronės virusas. Per kvepavimo takus oro lašeliniu būdu plintanti virusinė infekcija. Abi dvi jos vienodos. Ką parodė gripo situacija? Nuo 1918 metų, gi susidurėm, žinom, stebim, kad vakcinavimas neapsaugo nuo viruso plitimo. Akivaizdu. Vakcinavimas gripo atveju sumažina ligos išreikštumą. Vis tiek susirgti gali, bet ne taip sunkiai sirgsi. Šita pačia kryptimi buvo ir kuriamos vakcinos prieš koronę ir vakcinos parodė. Aš dabar nekalbu, kiek tyrimuose klinikiniuose, kiek falsifikuota buvo, kiek tiksliai ar netiksliai. Apie šitą aš nekalbu. Tarkime, kad ten viskas tikslu. Tai klinikiniai tyrimai parodė, kad kliniškai išreikšto koronės viruso ligos sumažėja. Kliniškai išreikšto, jeigu žmonės pasiskiepija. Bet nei vieno žodžio. Niekad farmacinės firmos nesakė, kad sustos viruso perdavimas. O dabar profesorius Čeplinskas, aš susakysiu, o paskui žmonėm lengviau bus paklausyti. Kaip atsakė į šitą klausimą? Oi, kad virusas labai plačiai plinta pasauliniu mastu. Tada aš pasakysiu,
Nu, čia nereikšmingas pasakymas, virusas labai plačiai plinta, ar ne? Praėjusiais metais, gruodžio pirmą dieną, Amerikoje vienas atvejis omikrono. Gruodžio pabaigoj per mėnesį laiko, 1 milijonas atvejų per vieną dieną. Tokio didelio plitimo niekad pasaulyje nebuvo dokumentuota. Tiesiog nieks netyrė. Bet šitas virusas ypatingai, aš kalbu apie omikroną. Ypatingai. Tai dabar galima pasakyti, kad omikronas plinta stipriai lėčiau, ar ne? Bet čia nesmė, tik tai paaiškinimas. Tai profesorius sako, kad taip labai plačiai plinta pasauliniu mastu. Toliau sako antrą labai svarbų teiginį, kad tas virusas, plisdamas pasauliniu mastu, susiduria su dideliu imuniniu spaudimu. Labai gražus išsireiškimas. Ir profesorius sako Čeplinskas, nes 80% pasaulio žmonių yra arba prasirgę plus paskiepyti. Ir tada šitaip virusas į tuos žmonės papuolęs apeina imunitetą. Šitoj vietoj, žurnalistas sako, kaip apeina, nu kodėl apeina. Ir vietoj to paaiškint, kad apeina dėl to, kad skiepijimas, paskiepita žmogus, tik tai į vieną antigeną viruso sureaguoja. Nes taip skiepas padarytas. Persirgęs žmogus sureaguoja į 30 antigenų. Į vieną daugiau, kitą mažiau, įvairių tarp proporcinių santykių. Ir persirgęs žmogus labiau yra atsparus pakartotinam virusui ir mutacija pas persirgusių žmogų. Nu ten labai įvairialypiai jį gali tą virusą sugauti. O kai jis yra paskiepytas, vienas vienintelis antigenas buvo ir į vieną vienintelį sureagavo. Tai virusui mutuoti yra lengviau. Tai galėjo profesorius atsakyti ir paaiškinti šitą į Jakilaičio klausimą. Kaip? Nu kaip tai kodėl, ar ne? Bet vietoj to buvo totalus blefas užvarytas. Profesorius Čeplinskas sako, nes buvo tikimasi į klausimą, o kaip apeina imunitetą? Sako, nes buvo optimistiškai tikimasi, kad užkirtus kelią paskiepijus bus užkirstas kelias viruso plitimui. Totalus blefas. Čia galėjo tikėtis tik tai vat, žmogus be medicininio išsilavinimo. Europos komisija šito nesitikėjo, nes jie ir 22 ir 23 metam po 900 milijonų skiepų Europos gyventojams užsakė buvo po 2 kiekvienam. Farmacinės firmos šito nesitikėjo. Gripo situacija sakė, ne, neįmanoma, taip nebus, neužkirs kelią. Bet vietoj atsakymo, tai kodėl apeina imunitetą, tada suleidustas buvo blefas. Nes buvo tikėtasi, kažkas tikėjimų pasiremė ir paskui įdėjo vieną svarbią frazę dėl antro teksto, kurį klausysite. Kad vat kaip nepavyksta ir apeina virusas imunitetą, todėl žmonės galvoja, kad virusas nemutuoja, neevoliucionuoja. Mutacija ir evoliucionuoja, tai čia iš tos pačios, tą patį reiškia, ar ne? Kad žmonės galvoja, kad neevoliucionuoja ir taip, paskui perinama kitam tekste, skiepykitės. Tai aš atsakiau į pirmą jūsų video gabaliuką, ten 50 sekundžių. Gal pasižiūrim tą video gabaliuką. O paskui antrą. Gerai. Pasaulio sveikatos organizacija įspėja nenusiraminti, nes virusas keičiasi ir išlieka neaiškus. Pirmas dalykas, kad virusas toliau labai plačiai plinta pasaulio mastu, žiūrėkim, ar ne? Toliau virusas patiria didelį imuninį spaudimą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad daug žmonių, apie 80% žmonių galbūt jau pasaulyje yra susidūrę su vakcina arba su virusu. Ir tada susidaro virusui dar geresnės sąlygos bandyti apeiti imunitetą. Kaip? Ir vat būtent dėl to, kad
na, per daug optimistiškai buvo tikimasi, kad mRNR vakcinos galbūt užkirs kelią viruso plitimui. Dabar puikiai žinom, kad to pavykti dėja nepavyks padaryti. Tai žmonėms, kai kuriems gali sudaryti įspūdis, kad virusas mažai galbūt evoliucionuoja. Nieko panašaus. Jis toliau labai plačiai evoliucionuoja ir sugeba apeiti imuninę sistemą. O čia yra didelė bėda. Tai aš dar kartą noriu savo išsiaiškinti. Kitaip tariant, kai prasidėjo šita koronaviruso pandemija, atsirado tas COVID-19, atsirado vakcinos. Nu, nesvarbu, jos ten kokios, nedatirtos ir taip toliau, nesvarbu, atsirado. Tai raginti, siūlyti vakcinuotis reikėjo tik tiem žmonėms, kurie galbūt galėjo turėti kažkokių ligų ir susirgus to virusu, iš tikrųjų jų galas galėjo būti labai liūdnas. Ir visiškai nereikėjo, kaip aš suprantu, siūlyti vakcinuotis visiems masiškai, aš jau nekalbu apie ten jaunimą ir vaikus. Ir tokiu atveju, jeigu toks siūlymas buvo, aš pabaigsiu mintį, reiškia tie, kurie tą darė, iš esmės darė nusikaltimą. Jie siūlė tiesiog nesąmonę ir ne tai, kad nesąmonę. Jie galbūt ten kai kam ir sveikatą sužalojo ir taip toliau, nes vat, kai pasiklausai Čaplinsko, tie vakcinuoti, jie dabar, nu, vat, tai visą tai, ką jūs paaiškinat. Ar aš teisingai supratau, vat, tokį paprastą dalyką, jūs patikslinti. Jūs ne medikas, bet pasakėt viską labai teisingai. Vakcinos yra puikus, nuostabus žmonijos išradimas. Ačiū, kad jos yra. Ir prieš koronės virusą. Nu, mano viena gimina, teta mano. Pusėserė sako, nuskiepit ar neskiepit. Sakau, paskiepik ir bus ramiau. Kitas giminaitis irgi klausė, sakau, aš tavo vietoj, nes jeigu aš tavo vietoj būčiau, aš nesiskiepičiau. Jis nesiskiepijo. Aš vieniem vienai rekomenduoju, kitiem kitaip, pagal tai, kokie, kaip tie žmonės yra, kaip jo būsena yra. Užtat, seniau prieš šitą koronės isteriją šeimos gydytojas ir turėjo duoti leidimą nuo erkinio encefalito paskiepyti, nuo ko tik nori. Leidimas turėjo būti duodamas, nes čia nepageidavimų koncertas. Šitoj vietoj viskas padaryta atskirai, specialiai ir sąmoningai. Tiksliniam grupėm paskiepyti dabar vienas svarbis niuansas. Kai aš kaip daktaras sakau, ar ne, aš jums rekomenduočiau, pavyzdžiui, pasiskiepyti, tai aš privalau paaiškinti, kad aš mano rekomendacija išplaukia iš mano žinių, kad statistiniam kiekiui 1000, 2000, 5000 tokių žinių, tokių žmonių, po skiepo nauda bus didesnė negu galima žala nuo skiepo. Bet konkrečiam Jonui, Petrui ar Marytei aš jokių būdų negaliu pasakyti, kad jums asmeniškai nauda bus didesnė. Kelias į pragarą gerais norais grįstas. Gal aš jam rekomenduosiu paskiepyti ir jisai numirs nuo skiepo komplikacijos. Ir taip gali būti. Bet statistiškai tuos žmonės skiepyti tikrai apsimoka. Statistiškai vertinant. Ir čia svarbiausias būdas. Svarbiausias dabar. Tai suraskite tas statistinės grupės, kurias būtinai ir reikėjo paskiepyti. Ir jiems paaiškinkit. O nesakykit, kad visiems iš eilės, nes grįšiu atgal, kaip gražiai ir teisingai Jungtinės karalystės tas profesorius sakė, Finn, kuris, kad skiepyti, jie nusprendė, kad skiepyti visus vaikus, paauglius yra nusikaltimas. Ne, jie nusikaltimas nesako, aš sakau nusikaltimas. Jie sakė, žala bus didesnė negu nauda. Tai jūs suformulavot labai teisingai. Tai visi šitie, kurie yra vadinami specialistais, kurie dviejus metus iš eilės kalbėjo, po toje kažkaip po vasario 24 dienos tai pritilo. Usoniai, Žvirblienė, Zemliai Balevičiai, Striogos ir ten visa eilė šitų galvų kalbančių etatinių. Jie tik tai vykdė propagandą. Įdomu, ar tie žmonės suprato, ką jie kalba, ar jie realiai yra, na, realiai idiotai. Aš kažkaip galvoju, kad vis tik tai žmonės turėtų suprasti ir specialistai, nes žvelgiant į Saulių Čaplinską,
Jisgi puikiai viską supranta. Maža to, kad jis ten įvairiai pakalba, bet jisai, būtent jo žodžiai yra, apie kuriuos mes dabar čia kalbame, kad galėjo būti padaryta didžiulė žala ir visa tai, ką jie mum propagavo dviejus metus, jie mum melavo, na, aklai vykdė komandas, kitaip tariant. Taip. Ir dėl to dar ateityje gali būti žala padaryta tiem žmonėm, kurie aklai tikėjo, o kai kurie netikėjo, bet buvo priversti vakcinuotis, taip savanoriškai priversti vakcinuotis. Ir dar pridėkit psichologinį žalojimą visos visuomenės. Apie tai aš jau net ir iš viso nekalbu. Gerai, pasižiūrim gal tada tą antrą. Antrą ir paskui aš pakomentuosiu, taip. Gerai. Kaip susigaudyti, kaip sakoma, paprastam žmogui, skiepytis jam ar ne? Aš šiandien žiūrėjau jūsų Facebook'o paskyrą. Jūs pats dalinatės gana prieštaringą informaciją. Pavyzdžiui, jungtinėse valstijose Floridoje nerekomenduojama skiepytis vaikam, paaugliam taip pat vyram iki 39 metų. Šalia skelbėte, kad 120 šalių yra patvirtinę skiepus vaikams, skiepai patvirtinti kaip saugus. Tai aš net Čeplinsko paskaitęs paskyrą galiu susimaišyti, jau nekalbant apie man pačiam. Poreikį priimti sprendimą. Tai aš užtat ir noriu parodyti, kad nėra taip vienareikšmiškai, kaip sakant, pasaulyje suvokiami šitie dalykai. Mano galva, atsakymas būtų labai paprastas, kad būtų neišmintinga šiuo metu rizikos grupiai priklausantiems žmonėms, kuriems gresia sunki COVID eiga, nepasiskiepyti sustiprinančią dozę. Netgi tiems žmonėms, kurie išvengė, jauni žmonės, kurie išvengė COVID iki šiol, vis tik tai jiems pirminė vakcinacija taip pat būtų pravartu atlikti. Aš iškart ir aiškinu. Jakilaičio klausimas labai teisingas. Taip žmogui ir turi atrodyti. Jis tik tai negalėjo suvokti ir teisingai pasakė, kad tai yra prieštaringa informacija. Pateikė, kad Floridos valstijoje neleidžia, nereikia skiepytis jauniems. Nerekomenduoja, jo. O skiepai prieš vaikams, ar ne, kad yra patvirtinti ir kad saugus ir taip toliau. Čia neprieštaraujanti viens kitam. Neprieštaraujanti. Ir dabar aš tada paaiškinsiu. Farmacinė firma atlieka, vėl sakysime, kad klinikiniai tyrimai yra puikūs. Tai farmacinė firma atlikusi klinikinius tyrimus ir parodė, kad statistiškai žiūrint, skiepų nauda vaikam yra didesnė negu skiepų žala. Jie statistiškai pas save tai parodė, ar ne? Nu, iš tūkstančių, ten 3 ar 5 tūkstančiai vaikų pradžiai buvo ištirti ir to užteko. Tai aš, bet nekalbu apie tai, ar čia yra tikrai teisingi tyrimai. Jie parodė ir tais parodymais remiantis, užregistruotas buvo šitas skiepas kaip vaistas. Farmacinė firma nerekomendavo skiepyti visus vaikus. Tai buvo politinis. Skiepyti visus vaikus, raginti visus skiepyti, tai buvo politinis sprendimas valdžios vienos ar kitos. Lietuvoj, pavyzdžiui, tame tarpe. Ir užtat ir Usoniai, ir iš Kauno irgi vaikų profesorius didžiai garbingas rekomendavo visiems būtinai vaikams skiepytis. Melus skleidė tiesiogiai. Nes farmacinė firma patvirtino, o valdžia presuoja skiepykitės visi. Tai šitam kontekste žiūrint, tai buvo valdžios sprendimas. Ne farmacinės firmos, o valdžios sprendimas. Ką padarė Kalifornijoje elementariai, ne vien Kalifornijoje, kad jaunų žmonių, labai norint net iki 50 metų, nu, charakteristikas pasižiūri, jiems sunkiai sirgti šansas yra nedidelis. Tai nėra prasmės skiepyti. Užtat anglai kalbėjo labai gražiai. Klausimas su vaikais, jie praėjusiu metu rugsėjo mėnesį sakė, klausimas su vaikais jau yra baigtas. Visi vaikai turi prasirgti arba prasirgo. Leiskite vaikam prasirgti koronės infekciją. Kai kurie vaikai išimtinai, kurie serga kitom ligom,
Ir vaikai onkologiniam ligom serga, dieve dieve, visko būna. Kai kuriuos vaikus tik tai specialiai suskiepikit, o kitiem natūralus imunitetas pasidarys ir viskas normalu ir gerai šitoj vietoj. Čia nuo valdžios politikos priklausė. Ir ką sako profesorius Čeplinskas? Jis atsakydamas, iš esmės, neišmintinga rizikos grupiai nepasiskiepyti, sako. Sutinku, tom rizikos grupėm nauda didesnė bus negu žala. Nors, pakartoju, individualiam žmogui gali būti kitaip. Bet 10 000 senolių paimkim, nauda bus didesnė negu žala. Jis šitoj vietoj tik tai dar sustiprinamąją dozę pasakė frazę. Dėl sustiprinamosios aš asmeniškai abejoju. Nes žodis sustiprinamoji reiškia imuninė sistema sureagavus, bet mes ją pastiprinam. O kiek tokiem žmonėm imuninė sistema iš vis nesureagavus yra? Gali būti, natūralu. Buvo reakcija nedidelė ir visai pranyko. Tai žodis sustiprinamoji jiems visiškai netinkama. Šitoj vietoj čia yra marketingo. Tas boost arba sustiprinamoji dozė, čia yra marketingo reklaminis klipas, reklaminis skelbimas, kad žmonės geriau įsisavintų. Tai neišmintinga rizikos grupės nepaskiepyti, sutinku pilnai. Bet paskui, ką pasako Čeplinskas, didžiai garbingas profesorius, kad jauniems pirminė vakcinacija reikalinga. Reiškia, Floridos valstijos gubernatorius DeSantis durnius paskutinis. Jis sako, kad nereikalinga. Kiek daug galima dar kitų irgi surasti, kurie sako, jauniems nereikia. O profesorius Čeplinskas sako, jauniems reikia paskiepinti 2 metų senumo viruso, kurio dabar jau nebėra, vakciną. Tai aš sakyčiau, jeigu jisai atstovauja Pfizerio kompaniją, tai jisai dirba labai puikiai ir nepaprastai gerai. Nes tų vakcinų pripirkta, jas reikia kažkur padėti arba jas reiks išmesti lauk. Gripo atveju jūs suraskit garbingą profesorių, kuris pasakys, 22 metais dabar reiktų paskiepyti 20 metų gripo vakcina. Nu, taigi absurdas, sakytų. Ta vakcina jau ten buvo vienokio viruso, dabar yra kitokie virusai. Čia yra tolygus pasakymas. Skiepinkit visus jaunus, nes toks yra užsakymas. Visus jaunus ir sena vakcina prieš virusą, kurio jau dabar nebėra. Nu, tai ką aš galiu pasakyti? Ar man tai nuostabu? Ne, man nenuostabu. Profesorius Čeplinsko, kai jisai dar dirbo užkrečiamųjų ligų centrą, jo tinklalapį buvo melas parašytas, akivaizdus atviras melas, kaip hepatito B vakcina, kuri buvo leidžiama kūdikiam, kaip per 12 metų sumažėjo Lietuvoje sergamumas hepatitu B dėl vakcinacijos. Totalus, įžulus, akiplėšiškas melas. O kas šiaip melavo? Čeplinsko, jo organizacija, užkrečiamųjų ligų centras, tinklalapį, kopiją pasidariau. Kodėl melas? Todėl, kad tie vaikučiai iki 12 metų, iki 13 metų seksu jie neužsiminėjo. O šitas virusas plinta sekso. Gerai, narkotikų, bet narkotikų ne tiek daug yra. Gerai, ligoninėse, jeigu užkrėsta krauja. Tais laikais dar galėjo būti ligoninėse užkrėsti kraujo produktai, kuriuos suleidžia. Ir virusinis hepatitas. Tai Čeplinskas tais laikais sąmoningai melavo. Tai jeigu jūs manęs klaustumėt, ar man keista, nu atsakyčiau, nekeista. Bet iš esmės tai, ką dabar jūs pakomentavo, šiandien mes
pradėjom kalbėti jau prieš daugiau negu 2 metus ir jūs Taip. Apie tai kalbėjote, bet kiek aš prisimenu, krito toks įtarimų šleifas, kad galbūt jūs dirbate Kremliui. Buvo tokių įtarimų ir jau tada, aš dabar supratau, jau tada Lietuvos bankai, pirmiausia, nu kokie Lietuvos švedų bankai, kaip toks SEB bankas, jau turėjo įtarimų, kad per tuos kanalus, kur jūs kalbate, tai yra prieš džes, na, ten yra plaunami pinigai ir finansuojamas terorizmas, vat iki ko mes nusirytom, bet kalbant rimtai, nors ir čia buvo rimtai, tai tie Usodiai, Žvirblienės, Balevičiai, Zemliai, Striogos ir dar jų visa galybė, jie iš esmės kalbėjo netiesą, jie kalbėjo kaip propagandistai, bet ne Taip. Kaip medikai profesionalai, nes aš dar kart noriu užtvirtinti, nieks nesako, kad ten gerai ar blogai vakcinos, kaip ir bet koks vaistas, jis turi būti tinkamu Taip. Metu, tinkamui vietoj ir būtent tam žmogui, kuriam reikia, o ne visiems, jeigu mes aš šiandien gersiu nežinau, nuo skrandžio, tai visiškai nebūtina ir kitiem gerti nuo skrandžio. Taip. Tai kitaip tariant, tai buvo vykdomas nusikaltimas ir Čeplinskas, aš tik nežinau, tyčia ar netyčia, jis tai prasitarė. Nes kai Čeplinskas kalba, vat, kaip jūs davėt pavyzdžių, nesąmonės, tai galima suprasti, bet šiuo atveju, man atrodo, jis prasitarė. Ne. Jisgi susakė tokią formuluotę, jis teisingai mediciniškai pasakė, ar ne, vat, kad pacituosiu aš jo tą įsireiškimą, labai gražu, didelis imuninis spaudimas, ar ne, bet žmogus be medicininio įsilavimo kaip taisyklė neturėjo suprasti. Tai Taip, šitoj vietoj, negalima sakyti, jis pasakė teisybę, o kad jūs nesupratot, tai jūsų reikalas. Ir aš čia vis prisiminsiu tada jau save kaip dėstytoje. Nuo pradžios buvo aišku dvi galimybės, kad yra. Gali studentam paskaityti paskaitą taip, kad jie nieko nesuprastų. O gali paskaitą paskaityti apie tą patį reikalą taip, kad jie suvoktų. Bet pirmo atveju jie nieko nesupras ir sakys, bet jisai kiek žino. Bet jie patys nesuvokia, nes tu formuluotę žodės naudoji tiem, kur jie, nu, dar jie tiek nežino detalių aplink, kad galėtų teisingai suvokti. Tai dar aš kartą užtvirtinsiu, baigiant šitą temą šiandien, kad 2 metus buvo vykdomas, kalbu tik apie Lietuvą, nusikaltimas prieš nemažą kiekį Lietuvos gyventojų. Ir tą nusikaltimą vykdė, aišku, pirmiausia, politikai inicijavo, jie apmokėjo visas tas reklaminės kampanijas, tas kalbančias galvas. Tai kitaip tariant, toks man įspūdis, kad čia yra dar blogiau negu tai, kad jie būtų paprastai vogę, kas jiems yra įprasta ar darė kitokias aferas ir taip toliau. Ir todėl man klausimas, na, visiems toks retorinis tebūtų. Ar tie, kurie tiek melavo apie vakcinas, tie, kurie rėkia, kaip jie nevagia, nes tas, kas meluoja, tas ir vagia, kaip sakė vienas Lietuvos lyderių, ar jie tiesą kalba apie šiuo metu vykstančią baisę tragediją Ukrainoje? Va čia man kyla toks klausimas, nes jeigu melavo jie 2 metus dėl to, jie iki to melavo vogė rytino šalį vėl nežino kur. Tai vat, ar jie tiesa kalba apie tragediją Ukrainoje, kuri vyksta? Ir būtent mes dabar apie tai pakalbėsim ir jeigu turim, ar yra Stanislavas Tomas, mūsų gerbiamas profesorius, advokatas, kažkur išskrido, tai būtent mes dabar pakalbėsim šiek tiek apie karą. Neilgai, trumpai. Šiandien pasirodė informacija, apskriejo nu, visus turbūt didžiausius kanalus apie žuvusius skaičius. Apie žuvusius skaičius. Iki tol mes žinom, kad žuvo nu, 10 000 Rusijos karių iš Rusijos pusės. Na ir kiek aš pamenu, prieš mėnesį ar kiek daugiau buvo skelbiama, kad ukrainiečių karių buvo žuvę apie 10 000. Tai buvo oficialiai skelbiama. Ir dažniausiai skelbiama tiek, kiek žūsta iš Rusijos pusės, kiek tenai ko būna susprogdinama ir nu, gana retokai skelbiama, kiek žuvo iš tos pusės. Mano galva tai nėra teisinga, nes informacija, nu, karas yra karas, turi būti pateikiama iš abiejų pusių. Bet šiandien tokia informacija buvo pateikta ir pateikė ne bet kas.
yra ir publikacija ekspertai jau, karas Ukrainoje jau nusinešė šimtus tūkstančių gyvybių. Ką tai reiškia? Yra štai toks generolas, JAF jungtinio štabo vadų komiteto pirmininkas Markas Milėjus, jisai teigia, kad Ukrainoje žuvo ir sužeista daugiau kaip 100 000 Rusijos karių. Tas pats tikriausiai yra ir Ukrainos pusėje, sakė jis. Vat štai šitas generolas ir aišku visos didžiausios agentūros visą tai citavo ir aš čia tik noriu paskaityti vieną labai labai taiklų komentarą. Pakartosiu. Iš Rusijos žuvo pusės 100 000. Ir galbūt pasak generolo, tiek žuvo ir iš Ukrainos pusės. Ir vienas komentatorius labai geras čia buvo pirmas, tuo aš jį surasiu. Keistas generolas daugiau nusimano apie priešo nuostolius, ne apie savo. Toks komentaras, iš tiesų visiškai logiškas komentaras, nes, na, žinoma, Amerika yra Ukrainos pusėje, tai savaime suprantama nuostolius ukrainiečiai tikrai labai gerai žino, geriau negu bet kas kitas, bet vat generolas labai tiksliai pasako, kiek žuvo iš Rusijos pusės ir kiek žuvo iš Ukrainos pusės. Bet kokiu atveju tai yra absoliuti mėsmalė ir blogiausia, kad ir galo nelabai dar matosi. Tai yra absoliuti mėsmalė. Mano galva, kas tą karą kursto, tai be abejo yra nusikaltėliai. Aš kalbu čia apie tas vadinamas trečiąsias šalis, tokias kaip Lietuva. Mano požiūriu tai yra nusikaltėliai. Prie ko aš vedu? Nes aš norėčiau atkreipti dėmesį į vietos, kurių yra galybė Lietuvoje, politikos mokslininkus. Ir vienas tokių politikos mokslininkų yra Alvydas Medalinskas. Buvęs socialdemokratas, liberalas, kovotojas už teisingumą, prezidento Rolando Pakso patarėjas užsienio reikalų klausimai, dviračio šou personažas geras, Megelinskas, man atrodo, toksai. Ir taip toliau. Pažiūrėkit, kokiais nuotraukai įsideda į savo visuomeninę paskyrą. Štai, jisai vizualiai parodo, na, kaip vyksta viskas Ukraino. Štai, bokso ringė, prezidentas Zelenskis stipriai vožia Rusijos prezidentui Putinui, na, ir Putinas kraujai pasrūvęs jau tuoj turbūt nugrius. Aš čia nekalbu dabar apie tai, kas vyksta fronte, kur ten kas ką užėmė, kur kas pasitraukė. Man tai nėra svarbu, nes karą šiuo atveju laimės tas, kas laimės karą. Pralošti gali ir tą pusę, ir NATO pusę su vakarais, pralošti gali Rusija. Visi tikisi, kad laimės tą pusę, kurią palaiko, arba viena, arba kita pusė. Bet štai vat, yra politikos mokslininkas, jūs matėte tą nuotrauką, va tokia. Jam atrodo, kad Ukraina sudavė smūgį. Ir dabar čia viskas krenta. Tai aš Alvydo norėčiau paklausti. Na, tamstava, štai tu žiūrėdamas štai į tuos skaičius, kad 100 000 jau žuvo iš vienos pusės, o iš tikrųjų gal ir daugiau, ir iš kitos pusės. Tai ir labai tinkama šita nuotrauka. Alvydai, nu, atsakyk, kaip žmogus. Ar tinkama šita nuotrauka? Ir iš viso, ar gali būti nugalėtojas šitose skerdinėse, kurios, šitos absoliučiai beprasmiškose skerdinėse. Ir kodėl aš sakau beprasmiškose skerdinėse? Čia aš galiu išdėstyti savo nuomonę. Bet vakar mes rodėm buvusį Ukrainos vidaus reikalų ministrą Arsenijų Avakovą, kuris labai aiškiai pasakė, kad leido suprasti, kad karo galėjo nebūti, jeigu Ukraina būtų pasirašiusi tą Štenmėrio taip vadinama formulė Minske. Ir Donbaso Respublikos įgautų ten statusą kažkokį, na turbūt tokia autonomija, nežinau, nesvarbu, bet Ukraina išliktų ir viskas ten būtų tvarkoje. Svarbiausia, nebūtų absoliučiai jokio karo. Ir apie tai Avakovas vakar kalbėjo, kas nematė, galit pasižiūrėti, yra publikacija ekspertai EU, kaip tik šiandien mes irgi patalpinom jo šviežią pasisakymą apie tai, kad karo galėjo ir nebūti. Ir deja, kai kieno politinės ambicijos čia neleido, kad to karo nebūtų, nes politiškai būtų prarasti balai, tai to karo reikėjo. O kad karo reikėjo, aš dar kartą pakartosiu seną video,
kurį mes jau rodėme, kuriame pasisako dabartinis Ukrainos prezidento patarėjas. Nu, sako, kad jis netiesiogiai patarėjas, jis ten to patarėjų biuro darbuotojas, bet net ir nepriklausomas žmonių partijos portalas pradžioje bent jau rašė, kad Vladimiro Zelenskio patarėjas Aleksejus Arestovičius, kuris pasisakė 2019 metais ir pasakė labai paprastai, kad didelis karas su Rusija neišvengiamas net 99,9%. Ir tas ir karas, karas geriau negu reikalingas taika. Tam, kad būtų sumokėta kaina stojimo į NATO. Nes kai kam, ne Ukraino žmonėm, o kai kam reikia labai įstoti į NATO, o tai paprastai neįstosi, tam ir reikalingas karas. Pasiklausykim Aleksejaus Arestovičiaus žodžių. Все остальное не имеет никакого значения. Война старшая масть. Вся эта экономика, весь это, все этот трэш, социалка, оно все приносится в жертву. Войне всегда. Проигранная война, все остальные вопросы станут за неактуальными, в принципе. Понимаете, да? Что социальную политику здесь устанавливать Путин с Кадыровым будет, как бы, если будет война проиграна, будет все. То есть, если Украина получает подачи в НАТО, то тогда мы можем тогда говорить мы... о каких-то да. сроках прекращения войны? Нет, ни о каких сроках прекращения войны мы не будем говорить. Наоборот, это, скорее всего, подтолкнет крупные военные операции России против Украины. Потому что они должны нас будут просадить в инфраструктурном отношении и превратить здесь все в разваленную территорию, для того, чтобы нас неохотно брали. То есть Россия сможет пойти на прямую конфронтацию с НАТО? Конечно. Нет, не НАТО. Мы не они должны это сделать до того, как мы вступим в НАТО, чтобы мы не были интересны НАТО. Перестали быть интересны, как разваленная территория. А с вероятностью 99,9% наша цена за вступление НАТО – это большая война с Россией. А если мы не вступим в НАТО, это поглощение России в течение 10-12 лет. Вот и вся вилка, в которой мы находимся. А теперь давайте выбирать Зеленского. А, подождите, а теперь если поставить чашу на весу, а что лучше там, в таком случае? Конечно, крупная война с Россией и переход в НАТО по результатам победы над Россией. Сами что такое может быть крупная война с Россией? Вот. Ну, это воздушная операция наступательная, вторжение российских армий, вот эти четырех, которые они создали на наших границах, там осада Киева, попытка окружить войска, которые в АТО находятся, ВОЗ, операция объединенных сил, прорыв через Крымский перешейк, выход на Новокаховское водохранилище, чтобы воду в Крым дать, наступление с территории Беларуси, там создание новых народных республик, диверсии, удары по объектам критической инфраструктуры и так далее, воздушный десант. Вот что такое полноценная война. И вероятность ее 99%. Когда? После 21-22, самые критические, 20-22, самые критические эти самые. Praktiškai Aleksejus Arestovičius čia kalbėjo kaip pranašas, tik reikia turėti omeny, kad jis yra labai gerai informuotas žmogus ir tokie projektai, kaip karas šiuo metu tarp Vakarų ir Rusijos vykstantis, na, tai yra planuojamas, reikalingas didžiulis pasiruošimas. Jis taip kalbėjo likus beveik 2 metam iki karo ir viską labai tiksliai pasakė, praktiškai nieko nenusišnekėjo. Trim metam. 9, sąmoningai, 10, kryptingai. Taip, 3 metam. Taip, net 3 karas geriau negu taika. Taip, sąmoningas veiksmas. Taip, va, labai gaila, kad tokių video neparodo valstybinis transliuotojas, nepakomentuoja, kad ir geras žurnalistas Edmundas Jakilaitis pasisodinęs vietinių kojalų, kad pakomentuotų, panalizuotų, kaipgi taip galėjo žmogus kalbėti. Aleksejus Arestovičius dabar YouTube žvaigždė, kiekvieną dieną kalba ir taip toliau. Žodžiu, absoliučiai viskas buvo suplanuota. O tai reiškia, kad visiškai nusispjauti žmonių gyvybės, visiškai nesvarbu. Yra reikalai didesni, jie yra svarbesni. Karas turi būti 99,9%, jisai vyksta 100%. Viskas yra pagal planą. Aš dar kitą formuluotę įdėsiu tada. Mes priversime Rusiją užpulti mus. Gerai, aš dar turėjau šiek tiek videkų, bet nukelkim į rydieną, ryt gal bus ilgesnė laida, nes rytoj penktadienis atrodo. Penktadienis, jo, tai bus ilgesnė laida, tai rytoj kažką gal linksmesnio parodysim. Pasikartosiu, labai nuliūdęs dėl šito reikalo. Paaiškėjo, kad mus apgaudinėja 2 metus, meluoja ir toliau. Ir meluoja ne tik dėl vakcinų, vakcinavimus į pandemijų, bet meluoja, nu...
Sunku būtų pasakyti, dėl ko nemeluoja, neapgaudinėja ir, ne, ir kurioje srity nedaro aferų. Aš priminsiu jums... Labai nuliūdęs. Bet aš jums priminsiu iš geros taip pusės. Tikėjau, taip tikėjau. Taip. Aš priminsiu iš geros pusės, kas buvo aišku prieš praėjusių metų gruodžio mėnesį, kaip japonai pasakė, kad omikrono variantas 10 kartų mažiau pakenkia plaučius negu delta variantas. 10 kartų mažiau, nu tai reiškia, virusas sušvelnėjo ir jisai toliau turėtų teoriškai galvojant švelnėti, o galbūt po 20 metų vėl pandemija. Čia su gripu irgi tas pats. Aš suprantu. Aš noriu nuteikti jums iš geros pusės, švelnės, 5 koronos viruso ar 4. 5 atrodo, 14 gal štamai yra, kurie peršalimo ligas kiekvienais metais sukelia. Nu gyvenkime draugiškai su koronos virusu ir nebijokime. Aš viską suprantu, ką kalbat, bet man vis tiek apnaudos. Aš tiek energijos įdėjau, aš... Žodžiu, ar aš taip tikėjau mokslu ir mūsų tautiniais mokslininkais, ir Usioniu, ir Žvirblėniam, ir Balevičiais, ir Zemleis, ir Striogom Čeplinskais. Aš nu, matėtgi, knygas degina. Nu, ką padarysi, nieko, gal rytoj bus nuotaika geresnė, o pabaigai labai geras video, tie, kas nematė, būtinai rekomenduoju, pasižiūrėkime, mes visada į archyvą Daily Motion platformui dedam ir nuorodą viso video, nes transliacijos metu, kai mes atsisveikinam, parodom tik pradžią ir po to nutraukiam, bet yra nuoroda į visą video, taigi tie, kas žiūrės tiesiogiai, tai dabar matys, tai yra apie seną istoriją Kennedžio nužudimą ir visas CGV manipuliacijas, bet svarbu tai, kad čia apie visą tai kalbės šveicarų, jums jau matytas ir girdėtas mokslininkas Danielis Genzeris. Labai, labai įdomus video, labai rekomenduoju visiems pasižiūrėti. Taip? Aš tik priminsiu, kad prezidentas Trumpas ketino išslaptinti galutinius likusius dokumentus dėl Kennedžio nužudimo, bet vis tik dalį paliko dar. Nu, šiek tiek. Nes dokumentų paskelbimas gali sukelti grėsmę nacionaliniam saugumui. Taip, o žiūrovom linkiu nepamiršti palaikyti pinigų plovimo terorizmo finansavimo įstaigos prieš JAS, be abejo ir ekspertai EU. Ačiū už palaikymą, nepamirškite to daryti, o mes atsisveikinam iki... Rytojaus. Iki. Iki. Hallo. Hallo. Приветствую. Приветствую. Vielen Dank. Добрый вечер. Vielen Dank für die freundliche Begrüßung. Здравствуйте. Hallo. Очень рад быть здесь. Ja, schön hier zu sein. Спасибо.